Kas čia vyksta, papasakot? Čia vyksta pyragų diena. Ir ką tai reiškia? Ir ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes, kaip ir daugelis šiandien, tiksliau, vakar kepėme pyragus, o šiandien kviečiame visus vaišintis ir aukoti neįgaliųjų vaikų ir jų tėvų asociacijai Miravija. Kieno čia pyragai? Kas, ar yra savininkų? Kas kepia? Kas kepia pyragus? Atsiprašau, aš ir vaikai nenoriu. Ir kuris skaniausias? A čia paras, ar konkursas nesiginčiama. Bus... Ar kepėt pyragus? Kepėm. Kurį? Patį skaniausią? Jie išėmėšryto, kitoj vietoj. Gal ir batas? Ir aukojom ir kepėm. Ir kaip jums sekasi su tais valgytojais? Valgytojais. Pyragų akivaizdu yra. Aha, na šiandien tokia, gal tokia lietingesnė, ne tokia graži diena, bet šiek tiek vis ateina, jungiasi pietų metas. Prašom, prašom pyragų, arbatos arba pyragų, prašom. Prisivaišino visi šiandien darbe. Iki kada jūs čia būsit? Na, tikriausiai per pietus. Tai, iki pirmos, ar ne? Mes vėl skubam į savo darbus ir dirbam toliau. O tai gal pyragai kažkur kitur bus prieinami? Pažiūrėsim, jeigu liks. Neaišku, ar liks. Labai stengsimės, kad neliktų. Prašom pyragų. Arbatos tada. Arbatos. Šalta. Ar kepėt, ar valgėt, ar kepėjau, galvojau. Čia nekepiau, kitur kepiau, bet iš tikrųjų mes irgi aukojam, bet kadangi, kai žinai, ką aukoji, šiemet daug tenka aukoti. Ir žmonėm, ir keturkojam. Aš jau pažiūrėjau, kad dabar aš jau pažiūrėjau.